Labas rytas, pradėkim mano vlogą. Šiandieną važiavom apie valandą iki paplūdimio, bet Leonardas miega mašinoje, tai po vieną pasikeisdami su Luku. Pirma, jis nuėjo pažiūrėti, dabar aš einu ir pradėsim. Kas nepažįstat manęs, mano vardas Gintarė, nepamiršk spausti subscribe mygtuką apačioje, like ant šio video, einam pažiūrėti, koks čia paplūdimys. Leonardas miega, tai turim eiti pakaitomis, bet jo, labai labai faina, labai labai pačiu. Ir šiandieną plus 12, tai taip netgi nešalta. Kai važiau mašinoje, tai žinot, mašinoje priskaitinam ir galvojau, bus kaip šalta, išlipus ir vėjas, bet ne. Žiūrėk, gražu, bet nešalta. Gerai, nu atgal, kol manęs nepasigėdo. Aišku, čia gal nesimato, bet jūs pažiūrėkit, kokio statumo laiptai. Oh my god. Kaip koks workout'as. Tai gal ir gerai, kad Leonardas niekur mes čia nesivedėm, nes... Vėlė kaip statu. Bet užtat, kaip gražiai atsiveria vaizdas. Va, mūsų bičias. Langs purvins nesifiksuoj. Miega. Look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down. Collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. Yesterday has gone to sleep. Kaip prisijaukinti slibiną. Mama. Mamos kava, tavo kava. Gerai? O būtų gerim, va. Gerai? Vežiams pats važiuoji. Leonardas du kartus išpylė pieną ant stalo. Kai lėktuvėlis. Hop!
Nusipirkom paragauti močiai. Šiauliuose tai nesu mačius, bet sakė, kad yra saldžia samajose. Man atrodo, čia 3 eurai už 6. Komentavot, kad reikia biškį palaukti, bet jie nėra labai šelti. Mes jau ragavom kokosų, o dabar ragauja mango. Leonard pirmą kartą ragaus. Čia tokie japoniški, kaip ledai. Va, prašau, bet ar tu valgysi? Ne. Jis neturi tikėjęs, jis tikėjęs ledą. Tai prakask ir bus ten gėjus. Žiūrėk. Na, apu. Tai tau kai įdomus. Apu, apu. Bet skanus. Kas šilumaus mangas skonė. Ja, bet tas apvalkals įdomus. Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things. Sveiki, tai mes jau grįžom, čia toks random kampas, nes nėra kur pastatyti kameras, mano golfą biškį purvina, o šiaip atsvežiau čia, kaip ir sakau, 10 rūbų, tai juos visada keičiu ir vieni iš tų rūbų yra suknelės, o čia yra gan šalta, šiandieną buvo plus 12, bet taip sausau, to prasme, šaltoka, šaltoka. Už 2 dienų, kai beveik reikės išvažiuoti, bus plus 18-19, tai gal išėjai šiek tiek nueiti pabūti prie jūros, dabar kaip pabom 2 savaitės ir suksi oras šaltesnis, kažkaip norėtas bent poras tų saulė, tų dienų, kad galėtume nueiti prie jūros, tiesiog pasėdėti. Nes dabar, kai nueinam prie jūros, yra toks labai labai didelis vėjas ir tiesiog, nu, neįmanoma būti labai labai šalta. Nėra šalta, bet tas vėjas toks labai erzina. Vakar vakarai Instagram'e iš tikrųjų pasidalinau tokiu įrašu, kad kokio kontentų norėtumėt iš manęs matyti ir iš viso, kodėl mane sekat ir kodėl aš jums esu įdomi ir paskaitysiu porą žinučių. Iš tikrųjų vakar vakare skaičiau aš tą žinutės ir taip glosto širdį. Oi, bet nemoku paaiškinti, labai labai įkvėpėt mane kurti, nežinau kaip paaiškinti, nes visada kai gaunu visas jūsų tokias žinutės, kad ačiū, kad mane įkvėpi, ačiū, kad daliniesi viskuom, ačiū, kad esi tokia natūrali ir panašiai man tiesiog kaip antras kvapavimas, nes kartais tiesiog dalinuosi ir atrodo, ką čia dar naujo padaryti, gal jums neįdomu, aš net nežinau ir kai sulaukiu tokių gražių žinučių, kažkaip vėl norisi kažką daryti, vis daugiau ir daugiau. Tai jūs rašot, esi labai įdomi asmenybė, motyvacijos bomba, ačiū tau už tai, kad tokia esi. Užmačiau jūs tik tokį, atrodėt labai faina, paprasta moteris, labai džiaugiuosi jūs atradus, nes esi labai faina žmogus, turi gražią šeimą. Tavo video tiesiog nustabus, nekeisk nieko, daugiau labai džiugosi ir džiuojasi tavimi. Ką čia dar rašot? Aš sakau, nes esi žmogus, kuris mane įkvėpė filmuoti ir manau, kad greitų metu pradėsiu pati kelti video YouTube. Tai labai labai aš džiaugiuosi, kad turiu galimybę iš tikrųjų šitoj platformai jūs įkvėpti, kad turiu galimybę su jumis susijungti ir tiesiog jūs motivuoti, nes visada stengiuosi žmonės motivuoti, visada būti kaip pavyzdys, aš nežinau, kad viskas įmanoma, kad nereikia čia kažkokų super duper sugebėjimų, tiesiog reikia kantrybės, didelio darbo ir tiesiog pasitikėjimo savimi. Sėku, nes esate labai paprasta, kuri tai įdomu turinį, labai džiaugiuosi jūs atradusi. Tai aš labai labai džiaugiuosi, kad jūs mane atrandat, kad jūs manot, kad aš esu paprasta ir nuo širdies asmenybė, iš tikrųjų aš tokia ir esu, niekada. Oi, kaip čia dabar paaiškinti, kai tik pradėjau kurti turinį, man buvo gal kokie 8, ne, man nebuvo 18 metų, man buvo kokie 22-23 metai ir aš tiesiog kopijuodau kitus, aš nežinodau, kas aš esu per asmenybę, aš tiesiog bijodau atiskleisti ir parodyti, kokia aš esu, nes aš esu iš tikrųjų labai paprasta ir visada tokia buvau, niekada nebuvau tarptų
populiarių gal merginų, nežinau, taip aš visada gerai su visais sueidavau, visada turėjau daug aplink mane supančių gerų žmonių, bet niekada nebūdavau ta tokia mergaitė, kuri visada seks trendus ar atrodys taip kaip kiti, visada norėjau būti išskirtinė, dėl to pradėjau lankyti second hand'o parduotuvėse, nes ten būdavo tiesiog išskirtiniai rūbai, nes mano mama neturėjo labai daug pinigų, kad galėtų man pirkti ir pirkti rūbus kiekvieną savaitę vis naujus, aš norėjau kitaip lenktis, todėl pradėjau lankyti second hand'o parduotuvėse. Visada turėjau kažkokų tai idėjų ir visada bandydavau viską daryti, ką tik buvau sugalvojęs ir dabar taip yra. Visada turiu daug idėjų, tik dabar gal labiau jas apmastau, nebesigrėbiu kažko ir nepradu ir nemetu, dabar tikrai galvoju ir formuluoju savo tą idėją ir jeigu aš mastau apie vieną dalyką ilgiau negu mėnesį, tikrai imuosi jo ir padarau. Pati niekada negalvojau, kad kontento kūrimas gali būti mano darbas, kad iš to galiu uždirbti pinigus ir iš to galiu gyventi. Labai labai džiaugiuosi, kad tai, ką darau, pagaliau man atneša pinigus, nes aš tikrųjų labai ilgą laiką aš kūriau tą kontentą tiesiog laisvalaikiu, kai nereikėdavo dirbti savo pilno datų darbe ir būdavo akimirkas, kai tiesiog nepanorėdavau to daryti, nes pavardau, nes nebeturėdavau laisvo laiko, tiesiog grįždau už po darbo, eidavau daryti makijažą, eidavau kažką fotkinti ir žinot, kaip tą darai kokius 4 metus ir tas net neša tau nei cento, gauni tik kars nuo karto kažkokių tai pigių produktų, ne pigių, o nemokamų produktų, tiesiog kartais atrodo, kad kam aš čia visą tą darau, geriau atsėčiau, žiūrėčiau kokį nors televizorių ir tiesiog čilinčiau ir lisėčiau, o ne eičiau, kurčiau. Kartais galvodau, kad kam aš čia darau, vis tiek aš iš to neuždirbsiu, geriau susirašiau normalų darbą, bet tame ir esmė buvo, kad aš niekada nežinau, kur aš noriu dirbti ir tai, ką darau, atneša man labai daug laimės ir aš tiesiog nenoriu viso šito mesti ir visada noriu kurti turinį jums, įkvėpti jūs ir aš tikiuosi, kad ateityje man nereiks ieškotis kažkokio tai pilno tatu darbo kažkur, o galėsiu tiesiog daryti tai, ką darau dabar. Ir iš tikrųjų visiems žmonėm, tiem, kas sėdėt ir galvojat, kada ateis tą akimirką, kai galėsiu išpildyti savo svajonę, kažkur tai važiuoti, ar kažką tai daryti, ar norite atsidaryti savo kažkokį tai verslą, tai iš tikrųjų reikia veikti čia ir dabar. Daug kas man sakė, kai pastojau, kad aš neturėsiu laiko, aš nebeisiu kavinės, aš niekur nebevažiuosiu, aš nieko nebegalėsiu daryti, nes su vaikais yra labai sunku. Dabar yra sunkiau negu būdavo prieš tai. Nebeturiu savo labai daug laiko ir nebeturiu viskam, kam darau labai daug laiko, bet viskas yra suderinama ir tikrai nėra taip, kad dabar tavo gyvenimas turi stovėti vienoje vietoje, kol užaugs vaikai ir tada galėsi viską daryti, nes kaip ir su dauguma žmonių pašneku kartais būna ir jie man sako, kad dabar aš palauksiu, kol mano vaikas eis į mokyklą ir tada aš pradėsiu kažką daryti. Arba dabar aš palauksiu, kol susirasiu darbą geresnį ir tada aš galėsiu kažką daryti. Dabar aš palauksiu, kol aš turėsiu daugiau pinigų ir tada aš galėsiu kažką daryti. Aš būsiu laiminga, tik kai numėsiu 5 kilogramus, dabar aš savo nepatinku. Tai aš visada galvoju, kad reikia pamilti save tokią, kokią esam, ar su tais 5 kilogramais, ar be tų 5 kilogramų daryti tai, ką nori dabar ir visada atrasti tam laiko. Mes dienoje iš tikrųjų turime labai labai daug laiko, kaip pagalvoju, jeigu mes nedikinėjame, nežiūrim telefonų, nežiūrim serialų, nežiūrim filmų, neprašvaistom to laiko, mes turim jo labai daug, tikrai galima atrasti dienoje bent valandą ar dvi, daryti tai, ką mėgstam. Tai aš labai labai tikiuosi, kad būsite įkvėpti mano tų žodžių, tai ką aš pasakiau, ir padarysite bent vieną dalyką į dieną dėl savęs, paeisite bent vieną žingsnį į dieną dėl savo svajonės. Tai tiek šiandien. Dabar mes eisim iš tikrųjų pasižiūrėti filmą ir tada nežinau, ką veiksim. Gerai, pašnekėjau, dabar einu po savo berniukus.